tu kažkaip tai labai retai kalbi apie savo šeimą iš esmės. Aš gerbiu jos apsisprendimą, bet tikiuosi dar turėsiu galimybę išklausyti ir pasikalbėti. Aš iki dabar dar girdžiu tos žingsnius ir tą smūgį vieną iš nugaros. Atrodo, kad taip buvo vakar. Mama yra pasakęs, kaip būtų skaudu. Žinok vieną, niekam verkiančių žmonių nereikia.